Sveiki gyvi, kaip kas rytas su jumis spaudos apžvalga. Nuo prieš tai negaliu nepasidalyti informaciją apie vieną puikų renginį. Nuo šiandien į Litexpo parodų rūmus Vilniuje atkeliauja Japonijos menai. Artėjant 20-osioms diplomatinių santykių atkūrimo tarp Japonijos ir Lietuvos metinėms, čia organizuojamas antrasis Japonijos kultūros festivalis bei 6-oji tarptautinė bonzai ir suiseki paroda, kur bus pademonstruota net 20 Japonijos meno šakų. Išties renginio programa stebina gausa. Pagrindinės parodos temos – bonzai, suiseki, kimono, kaligrafija, haiku poezija, drožinėjimo iš vaisių ir muilo menas, tapybos ant kriauklių menas, taip pat vyks japoniškų šunų veislių pristatymas, jogos paskaitos, masažai, bus pristatomi meniniai filmai, Japonijos džiazas, tradiciniai japonų šokiai, maisto ruošimo paslaptys, rytų kovos ir daug gražių įdomių dalykų. Dar kartą priminsiu, jog dalyvauti šiame unikaliame renginyje galima jau nuo šiandien ryto iki sekmadienio vakaro Litexpo parodų rūmuose. Nu, dabar pažvelkime į spaudą. Vilniaus diena. Lietuvos bankas imasi priemonių, kad atėjus kitoms krizėms skaudus padariniai nesikartotų. Rinkos dalyviai papildomą reguliavimą vertina teigiamai, tačiau bankų sektoriaus paslaugos gali brangti. Metinę finansų stabilumo apžvalgą vakar pristatęs naujasis Lietuvos banko valdybos pirmininkas Vitas Vasiliauskas leido suprasti, kad neleis bankams atsipalaiduoti. Kad užtikrintų finansinį stabilumą, komerciniai šalies bankai turės didinti kapitalą ir atsakingai skolinti. Publikacija už stabilumą mokės bankų klientai. Vilniaus diena taip pat teigia, jog Lietuvos gyventojai dažniau ir dvigubai brangiau draudžia būstą ar automobilį, bet ne savo gyvybę. Priešingai nei visoje Europoje daug didesnės sumos skiriamos tam, kad būtų išvengta finansinių nuostolių dėl prarastų materialinių vertybių, nei artimųjų apsaugai netikėtos netekties atveju. Beje, ir turto draudimu neretai susirūpinama tik jį praradus ar pamačius kaimyno nelaimę. Tiesa, šiame draudikų teigimu suskupta drausti darbuotojus nuo nelaimingo atsitikimų, po truputį atsigauna ir sveikatos draudimo rinka. Taigi publikacija automobilis svarbesnis už gyvybę. Verslo žinios skelbia, oficialūs Europos vyrų krepšinio čempionato rėmėjai, turintys leidimą naudoti čempionato ženklą, tikisi ne tik daugiau parduoti savo produkcijos, bet ir išplėsti eksporto rinkas. Tokios teisės neturintys verslininkai irgi nesnaudžia, savo gaminius ženklina su krepšiniu susijusią atributiką ir puoselėja panašius tikslus, kaip ir oficialūs rėmėjai. Rinkodaros specialistai sako, kad laimėti gali visi, jei čempionate pergalės skins Lietuvos rinktinė. Pastaruoju metu iš Baltarusijos atplaukiančios žinios kraupina rašoma pirmajame Respublikos puslapyje. Kasdien naujienų žeria tiek rytų, tiek vakarų žiniasklaida. Esą visiškai nustekenta šalį išgelbėtų tik jos strateginių įmonių pardavimas užsieniečiams. O štai šios savaitės pradžioje imta skleisti informacija, jog maisto parduotuvės taip seniai negauna nė trupinio, kad liaudis iš bado gaudo ir valgo kates. Jei taip, pavojinga turėti tokius kaimynus, plūstels minė, niekas nesustabdys. Žurnalistai pasidomėjo, kada tai atsitiks. Deja, Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje sutikti namo keliaujantys baltarusiai iš mūsų šalies nei kruopų, nei miltų nesivežė. Beje, ir kačių nevalgo. Ir dar Respublikoje teigiama, jog šalies vyriausybė šiemet neskyrus nė cento kraujasiurbiams mašalams naikinti, šių mažyčių, bet labai pavojingų muselių kolonijos jau atakuoja Panemunės gyventojus ir verčia turistus aplenkti Dzūkiją didžiausiu lanku. Tuo tarpu atsakingi valdininkai tik skėsčioja rankomis ir baksnuoja pirštų vieni į kitus. Tačiau apie tai rašinyje eksperimentas muselėmis ir žmonėmis. Na, ne vienas šiandienos dienraštis, kaip ir Lietuvos rytas, skelbė apie dar vieną nelaimingai susiklošiusi Lietuvos emigrantė šeimininį gyvenimą. Iš meilės vyrui pakistaniečiai priėmusi musulmonų tikėjimą ir net atsisakiusi savo vardo, kaunietė dabar lieja ašaras. Sutuoktinis išvyko iš Jungtinių Arabų Emiratų, kur pora gyveno, į gimtąjį Pakistaną pasiėmęs tris jų dviejų dukteris. Nelikus mergaičių pakistaniečių tėvams marti tapo nebereikalinga. Ji liko be namų, dokumentų ir be pinigų. Publikacijoje musulmonė lietuvė liko be vyro ir trijų vaikų. Kągi, tiek spaudos naujienų šiandien, produktyviausiams darbo dienos ir puikių įspūdžių lankant vasaros renginius.